geros rungtynės mums, dar geresnės turbūt rungtynės mūsų fanams, sveikinam juos. Norėjosi parodyti tą reakciją po paskutinių rungtynių. Bet visą laiką sakau taip, kad tos vidutinės komandos po pralaimėtų rungtynių visą laiką parodo reakciją, bet labai svarbu, jeigu tu skaitaisi kažkokia didesnė komanda, tu privalai parodyti reakciją ir palaimėtų rungtynių, tai laukiam jos sekančius rungtynės. O kas apie rungtynės, tai išlaikėm, sakyčiau, ten, kur norėjom gynyboje varžovus. Gal ketvirtą kėlinį daug kas mato, kad mes įmetėm 30 taškų arba gal kažkokius sunkesnius metimus kelis, bet mes treneriai matom tikrai ką kitą, mes matom, kad mes visiškai juos surakinom gynyboje, jie neįmetė nei vieno to spot-up tritaškio, kurio jie yra labai pavojingi. Išsprendėm Aizo situaciją su pagrindiniais lyderiais ir saugojom savo aikštelę nuo tų pigių taškų iš pokrepšio. Tai paskutinės 5 minutės jie pelnė 6 taškus ir aišku, komanda, kuri neįmeta, į tą frustraciją pereino ir į gynybą, dėl to mums atsirišo krepšys paskutinės lemiamas minutės, dėl to toksai gal ir neatspindintis visos rungtynių eigos rezultatas, bet toks jisai ir yra. Visą sezoną trenerį šiek tiek vargstat su rungtynių pabaigom ir daug įtemptų pabaigų jums nepavyko laimėti, tačiau šiandien tai padarėte. Ką darėte kitaip ir kiek tos įtampos nukrinta nuo pečių, kai pagaliau pavyksta? Aš tai atsimenu pamušti. Daug gerų pabaigų laimėtų, tiek čempionų lygoj, prieš Patrus, tiek prieš Dižoną, tiek čionai vietiniuose pirmenybėse. Ir paskutinės dvi, jeigu mes šnekam, taip mes pralaimėjom laimėtas rungtynes, tiek prieš Žalgirį, tiek prieš Neptūną. Bet turėkime omeny, kad mes žaidėm be dviejų pagrindinių gynėjų, kurie turi lemais momentais persvarinti kamuolį. Ir tokį retorinį klausimą irgi visą laiką galima užduoti, kaip atrodytų bet kuri komanda, jei išėmus du pagrindinius gynėjus. Tai čia toks retorinis tik tai klausimas, mes buvom be to, šiandien ačiū Dievui grįžo pagaliau Ardžėjus, Margo yra labai arti sugrįžimo. Ir iškart tuo lemimu momentu atrodom geriau, nes Ardžėjus davė Veličkai šiandien poilsio, Velička buvo švežesnis, tų klaidų mes išvengėm lygioj vietoj, ko neišvengėm paskutinėse rungtynėse, reiks suprasti žaidėjus. Jie žaidžia 35 minutės paskutinės dvi rungtynės, tie pagrindiniai mūsų gyniai ir aišku, tos klaidos galim sakyti, kaip čia mes galim prarasti kamuolį prie vidurio, bet taip yra, kai tu žaidi 35 minutės ir kai tu žaidi be gynėjų. Tai apie tas rungtynių pabaigas. Treneri, likus 9 minutėms berods iki ketvirto kėlinio pabaigos išėmėt Markusą, jis šiek tiek palsėjo, sugrįžo, nu, jį buvo išėjęs iki pasivaikščio truputį, jis sugrįžo ir sužaidė kosminę rungtynių pabaigą. Kiek svarbu pažinoti savo žaidėją ir žinoti, kada jį išimti ir kada jį įleisti atgal? Čia turbūt turiu nuopelnus duoti ir mūsų štabui, kurie labai gerus patarimus duoda, kada iškeis žaidėjus, kada kurį žaist. Šiam buvo labai geras sprendimas iš kolegos Džordžio žaist Luką ketvirtu. Tas mums padėjo išplėsti aikštelį dar labiau, dar daugiau tos erdvės gavom, tiek prasiveržimams, tiek Martynui išbaigti iš pokrepšio, tai viskas susideda ir Markusas jisai laukia tokių rungtynių, mes jį žinom. Norim, kad jis kuo greičiau tą formą grįžtų, nes po traumos jis nesportavo gal 2 savaitės, tai jam sunkiau buvo grįžti, dabar jisai po truputį įeidinėja ir ruošiasi tai svarbiausiai sezono atkarpai. Treneri, dar kalbant apie tas paskutinės dvejas atkakliai pralaimėtas rungtynės, pasakėt savo priežastis, bet kiek galbūt trūko Margirio būtent to kapitono rankos aikštėje? Tai trūksta kiekvieno žaidėjo. Margiris kapitonas, jisai svarbus ne tik aikšteliai, bet ir už aikštelės ribų tas emocinis toks lyderis. Galbūt dėl to emocinio lyderio nebuvimo ir buvo tokie du sunkus pirmi kelinukai su Neptūnu namuose. Bet čia, žinot, tik tai pasvarstymai, gal taip, gal anaip. Kiekvienas žaidėjas mums yra aukso vertės ir kaip jo nežinau, eilę metų sakau ir pasikartosiu, svarbiausias tikslas dabar šiam sezonui yra play-offus pasitikti su pilna sudėtim. Džiavinas pirmą tritaškį sezone įmetė ir taip užtikrintai išmetė dar likus 10 sekundžių iki atakos pabaigos.
Čia buvo jūsų nurodymas ar savo kūrybą užsiėmė ir galbūt čia toks slaptas ginklas gali būti prieš lemiamą sezono atkarpą? Gal norėjo tiesiog atsakyti į Mekovulų tritaškį, nes tas irgi buvo netikėta ir jisai tam skiria dėmesio, jisai gali mest, bet tai nėra mūsų pirma opcija. Gaila, kad Džiavinui riboja vis tas rungtynės, tos tokios labai pigios pražangos. Sakėte, kad Margiris turėtų grįžti greitų metų. Kada galima jo tikėtis? Nežinau. O ką tyrimai parodė, nes iš pradžių buvo skelbta, kad bus atliekami papildomi tyrimai, bet nieko daugiau. Taip, papildomi tyrimai buvo atlikti ir jie parodė teigiamus dalykus. Žaidėjas dar norėjau paklausti. Pirmojo sezono pusėje ir Džikolas buvo, aiškiai, pagrindinis žaidėjas. Dabar jūs pats sakėte, kad jis šį kartą davė grįžęs po traumas atsipūsti Arnui Veličkai. Ar gali būti, kad sezono antroji pusėje apsikeis jie savo vaidmenių komandai? Oi, dabar yra labai daug treniruočių ir juose sekam viską, žiūrim. Dabar, aišku, bus ar daugiau tų rungtynių. Per 6 dienas žaisim 3 rungtynės, tai gal mažiau, bet nu, daug dar yra tų rungtynių. 9 rungtynės lieka reguliariam sezone. Aš manau, jos išryškins. Šiaip projektavom komandą, kaip Ardžiai buvo pagrindinis, kad Ardžiai būtų pagrindinis. Dabar atsiminkim, jisai yra po traumos. Jam negalėjom, reikėjo šiandien limituoti laiką. Tik dėl to aš sakau, kad jisai davė Arnui būti šiandien šviežesniam. Tai praeis kelios dienos, žiūrėsim, kaip jisai jo energija, kaip sprokstamo jėga grįžta ir žiūrėsim, kas mus ves į tuos play-offus kaip pagrindinis, bet čia per daug nesureikšminam, nes abudu geri žaidėjai, vienas gal labiau gynyboje, kitas gal labiau polime. Žiūrėsim, ko mums reikės atatinkamose rungtynėse. Treneris šis derbis didžiulio ažiotažo nesulaukė, antras arenos aukštas liko uždarytas. Kiek tai nustebino, kad nesusirinko daugiau ryto sirgalių? Tiek, kiek susirinko, pilnai užtenka. Kokybė tokia žymiai geriau prieš kiekybę, kur sėdi kas antroji sėdiniai. Tai šiandien užsivedę buvo žmonės, nesimatė tos mėlynos vietos tuščios, matėsi tik raudoni šalikai. Tai džiaugiuosi, kad fanai šiandien švenčia. O aišku, fanai visą laiką žiūri paskutinės rungtynės ir reaguoja, bet šiandien džiaugiamės, kad jie atėjo ir mūsų palaikė. Kažkokia, nesakyčiau, net dobelėje, bet sunkesnių momentų. Mums reikėjo tokių rungtynių, mums reikėjo to pasitikėjimo. Ir šiandien fanų dėka mes jį atgavome. Prieš rungtynės ryto sirgaliai iškėlė banerį sostinėje Vilkas tik vienas. Ar sutinkate su to? Tai yra fanų reikalai, fanų žaidimai ir fanų, tarp kitko, turiu pasakyti, kad vakar prie treniruotės pabaigoje fanai pasirodė. Ir šiokia tokia motyvacinė kalba, sakėt, vis tiek žaidėjams yra tie patys balsai, tie patys veidai kažkiek pabodę, tai fanai turėjo savo žodį ir tas yra labai svarbu, ypač legionieriams, žinot, kaip kas vyksta tiek fanų gyvenime, tiek tokiuose derbiuose. Tai labai esam dėkingi jiems ir tikiuosi, kad tai taps gražia tradicija. Treneri, paminėjot, kad buvo toks sunkesnis laikotarpis. Kur šiandien komanda dėjo žingsnį į priekį ir kur labiausiai paaugo? Polimo prasme šiandien buvom žymiai labiau kantrus. Gynybos prasme kur kas purvinesni. Tai va čia turbūt ir paaugom. Tai man visą laiką patinka tos komandos ir tie žaidėjai, kurie švenčia gynybinį stopą, o ne kažkokį alejupą ar gražesnį epizodą polime. Tai šiandien tokie mes buvom, bet sakau, geros yra tos komandos, kurios reaguoja teisingai po gerų rungtynių. Pažiūrėsim sekančios rungtynės, ką atneš. Kaip ir minėjote, dažnai keičia geras rungtynės, blogas rungtynės, blogas rungtynės, geras rungtynės. Kaip manote, dėl ko nepavyksta rytui išlaikyti to stabilumo sezono metu? Gal dėl to, kad jau nesam. Gal dėl to, kad augam. Ir gal dėl to, kad, nežinau,
Nežinau, čia geras klausimas, čia labiau reikėtų giliau filosofuoti turbūt. Ką sveikinam rytą, mano pelnyta pergalė. Aišku, tas taškų skirtumas kažkiek gali būti ir apgaulingas. Manau, kad tikrai nežaisdami pačio geriausio krepšinio, būdami toli nuo savo, ypač aišku, gynybinių taisyklių, 3,5 kėlinio buvom rungtynėse, buvo lygus rezultatas, gale aišku, ryto kai kurie nedengiami metimai, ypač skausmingi buvo kėlinių pabaigose, ką matėte ir antro kėlinio gale, ir trečio kėlinio gale. Manau, kad kai kurie buvo tiesiog nedengiami, bet, sakau, iš kitos pusės toli buvom šiandien palyginus nuo savo to veido ir nuo tų taisyklių, ką mes norim laikytis. Kas vyko ketvirtojo kelnio pabaigoje, kad taip sugriuvote, galima sakyti? Kažkur galbūt rotaciniai klausimai, kažkur, kaip sakyt, nuvargom, nes tikrai didelį darbą darėm iki tol, sakykim, ypač tam tikri žaidėjai, kurie buvo svarbus ir kurie šiandien žaidė daugiau minučių, galbūt kiek ir privargom. Bet sakau, kada rytui tu duodi pasijaust gerai, kada jie nusiema 14 tau kamolių polime, kada jie eina arti savo vidurkių, tai bet kuriai komandai su jais yra sunku žaisti. Ir manau, kad šiandien mes labai mažą dalį, sakyčiau, nuo jų geriausių savybių mes nuimėm. Gal pasakysiu taip. Rungtynių pradžia taip pat buvo sunkoka, rytas dviženklį pranašumą pirmajame kelinėje įvyko. Ar jie kažko nustebino ir kaip pavyko greit sugrįžti? Aš nepasakyčiau, kad ten labai kažkoks tai ženklus tas pranašumas buvo. Paprasčiausiai buvo klausimas, jie po dviejų pralaimėjimų, mes po geros pergalės, kuriem pirmi, sakykim, primes savo tą agresijos lygį. Ir reikia suvokti vieną, kad rytas šiandien tą padarė pirmi ir dėl to gavosi tą rungtynių pradžią ir sakau, kažkiek mums tas, aišku, labai kainavo, nes yra didelis skirtumas, kaip tu įeini rungtynės, kaip tu užduodi kokį toną tom rungtynė. Manau, kad šiandieną tą toną geresnį uždavė rytas. Sveiki, treneri. 50 praleistų taškų per 2 kėlinius, 99 per visas rungtynės. Kas labiausiai jūsų nuomonė neveikia gynyboje? Kaip ir sakiau, tam tikros elementarios taisyklės, tos kasdieninės, sakykim, kurio mes dirbam, kurias mes turim, kažkurios buvo situacijos, kaip sakyti, ne tokios specifinės ir ne kasdieninės, ties kuom rytas žaidžia ir mes bandėm jom ruoštis, bet kažkur nesusikalbėjimas, kažkur plano nesilaikymas, kažkur tą planą vėliau rungtynių metu keitėm ir sakyčiau, gal nekaip į tai reagavom, tai sakau, visuma to, bet sakau, aš noriu vėl privesti prie to, kad mes neišėjom su tokiu agresijos lygiu, kokiu mes turim išeiti tokiose rungtynėse. Matėsi šiek tiek, kad nekrenta tokie apylaisviai, laisvi metimai. Ar galima sakyti, kad žaidėjai, kai kurie šiandien truputį perdegė? Nu, tai yra krepšinė dalis, kaip ir minėjau prieš tai, ryto keli nedengiami metimai. Mes, kaip pats sakot, buvo ir tų gerų metimų, laisvų, apylaisvių metimų. Ir mes jų nepataikėm. Vieną dieną tau jie eina, tau kitą dieną jie neįs. Tai čia, sakau, yra krepšinė dalis, o kažkokia įtampa ar kažkas. Aš manau, kad vis dėlto tai buvo eilinės reguliario sezono rungtynės ir kurių dar bus daug. Tai sakau, aš manau, kad tiesiog nepataikėm. Taip atsitinka. Kas neveikia prieš Markusą Fosterį? Ar čia kaip kažkada senais laikais Gintaras Krapikas sakė, kad Eitsono sustabdyti mes negalim, mum neišeina. Čia nedengiami metimai ar galbant kažkas? Apie dvi paskutinės minutės galėčiau pacituoti trenerį, bet iki to mes dasileidom, kad mes duodam kažkuriem per lengvai priimti kamolį, tada jis žaidžia iš savo tų situacijų, ką jis nori žaisti ir tada yra labai sunku jį stabdyti. Tai sakau, mes neuždavėm to sakykim, tono nuo rungtynių pradžios. Esate jaunas treneris, jums tokie derbiai irgi nauja patirtis, ta prasme, tam tikra patirtis. Ko galite kaip treneris pasiimti iš šių rungtynių? Tai iš kiekvienų rungtynių dabar aš tokioje situacijoje esu, kad tu pasiimti gali labai daug, po pralaimėtų ypač gali pasiimti, aišku, atmosferą ir taip toliau. Reiks ten pripažinti irgi, aš ne pirmą kartą žaidžiu prieš rytą kaip vyr treneris LKL, tai man irgi tai nėra sakykim, kažkas naujo, bet sakau, nu, iš kiekvienų rungtynių gali pasiimti, jeigu rasi ką pasiimti, pasiimsi visada.